Labas vakaras, mėlyjei mūsų žiūrovai. Mes kartu su Kalėdų seneliu pradėsime šiandien atrangą į Nykštukų akademijos realybės šou. Ir išrinksime tik pačius gabiausius nykštukus, kad... Taip, tik pačius, kad galėtų padėti seneliui ir man ruošti... Ruoštis kalėdoms ir sunku maišą patampyti. Kalėdų senelis man čia jau įsisako. Tai ką tada, aš čia gal paskambinsiu, kad jau juos įleistų. Nekelia ragelio kažkaip. Nu, labas. Jau leidinėk. Jau nedaug. Nu, gerai leidinėk, gerai laukam. Nu, taigi, kviečiame pirmą mūsų dalyvį. Pasiruošęs kalėdų senelį, neišsigasi nieko, ne, nieko nebijai? Nebijo, ne. Nebijo. Gerai, kviečiam pirmą dalyvį. Nu, tai sveika. Kokių turi gabumų, koks to vardas? Labas vakaras, aš esu Nykštukė Dalytė. Labai svajojau patekti į šitą šou. Mano meninis sugebėjimai. Na, aš lankiau šiaip savo tokį labai gerą dailės mokyklą ir pasiruošęs jums daug, daug piešti. Aš manau, kad kalėdų senelis norėtų pažiūrėti, kaip tu pieši. Tai, tu ten gali parodyti, ką tu ten nupiešiai. Seniai ten piešiai. Aš va nutapiau labai gražų piešinį, nes esu jūsų labai didelė fanė, o kadangi aš praeitais metais bandžiau patekti į šitą realybę šou, bet man nepavyko, tai aš visus metus tobulinau, kiek tik galėjau šitą piešinį. Dabar parodysiu aš jums jį. Šiaip mes su kalėdų seneliu nelabai matėm, gal galėt neštarčiau parodyti tą piešinį? Ką tu ten tiek laiko piešėjai? Nu ką, nu, panaši tu žinok. Tu irgi panašus. Bet. Bet, nu, ne taip. Nu, keturkampė bet... kažkokia. Kažkokia jo, aš tai šis trikampė kažkokia. Nu gerai. Mhm. Ačiū už pasirodymą. Mes jums paskambinsim. Mes jums paskambinsim, palaukite. Sekantis. Aš Nykštukas Poteriukas, mokosi Hogvartso universitete. Šiaip ten šluoju grindis, bet šit bitą išmokau ir būrimą. Tai gal tu ten parodi, ką tu ten išmokai, grindis be šluodumas? Tuoj parodi savo pirmą magijos triuką, kurį išmokau per pirmus metus. Palaukit šitas nešėjo, pamėginsiu kitą pranikimą. Šiaip iš tikrųjų pakankamai nuostabu, bet gal... Bet su kortom geriau galėjo. Iš tikrųjų matosi, ką grindi šlavė, bet pranikimas tai nustebino. Taip, taip. Iš tikrųjų labai gerai. Jeigu dar tu galėtum pranykti vienoje vietoje, atsidurti kitoje vietoje, tai mums tai labai praverstų. Nebūtų, jo. Nu, ačiū. Nereiktų man pro kaminą lįst. Na, tikrai. Gerai, ačiū. Mes jums paskambinsim. Sekantis dalyvis. Sveiki. Aš esu Verta. Mokosi sekretorijos specialybę ir šiaip moku raiškiai skaityti. Ką dar čia pasakyti? Ir šiaip dar galėčiau būti kalėdų senelio pakalbininkė ir skaityti jam laiškus. Nu, aš čia tau turiu laišką tokį, kad nebūtum pasiruošęs, duosi aš tau jį gal paskaityti, pažiūrėsim, kaip tau seksis. Šile tavęs aš laukiu, eglutė skauda, po, prašau, užsuk mane pas. Greičiau,
Oi, seneli, oi. Bet jau toks sunkus tekstas. Meškučio naujo noriu labai ir geras labai. Nu, tu čia kažkokia paliava jo čia. Ne, iš tikrųjų, arba čia mažas vaikas tikrai rašyti nemoka, jam mama nepadėjo kalėdų seneliui laiško rašyti, arba tu mergit skaityti nemoki. Nežinau, kaip čia bus. Tik mažai. Aš jį rašiau. Tai čia kalėdų senelis rašė laišką jai? Jau jinai čia grįpavo. Na gerai, sekantis, pažiūrėsim dar. Aš esu Šarukas Nykštukas. Aš atvykau iš Holivudo ir mokau žmonės juokinti, esu nuo prigimties humoristas. Nu tai sveikas, gal gali mus prajuokinti kaip nors? Ja, iš tikrųjų, tai jo, nes jau taip pavargo mes su kalėdų seneliu. Jau miegas jėma. Ai, galiu pasakyti kokį nors anekdotą, pabandysiu bent jau. Ėjo žiukas keliu, užmiršau kaiput ir tikriausiai uždus. Jo, čia tai geras. Man tai čia nieko gero. Susidergė. Nu tai ką, tai susidergė, kviečiam gal kitą. Bet atėjo kažkoks klaunas. Ką ten slepi? Aš esu Nykštukas Petriukas, mėgstu linksminti vaikus su žaislais. Štai tokį vieną padariau. Nu, man tai patiko. Kas čia du žaislas, grybas, toks kaip ir tu? Jo, kas čia du žaislas, iš ko jisai, ką? Nu, man tai jisai labai patiko, man tai ir va, Nykštukas patiko. Kadangi dabar yra ekonominė krizė, tai žmonės neįpirks normalių žaislų, tai tokio... Toks bus pats tas. O, grybas! Nu, tu matai, koks grybas, na. Nevykėlis. Kas tau įtinka? Niekas tau neįtinka niekada. Man reikia gerų. Kokių gerų? Tu matei visus, kas čia geri buvo. O šitas man taip pat geriausias buvo. Padarysim gerus. Padarysim. Nu važiuok, kalėdų seneliai pabaigą mus ir pralinksmins, padainuos. Taip, o ką moki gero, gražaus? Aš tai noriu vaikiškos dainelės. Man tai patinka josios plaukai. Aš apie dainelę kalbu, tu apie jos plaukus. Nu man jinai patinka. Tai kad plaukai raudoni, tai čia... O kokias aš spalvos? Prie kostiumą. Nu gerai, tegul groja. Aš rašiausi šitą dainą atlikti jau seniai. Eurovizijai, bet va, nepatekau. Tai va, mėginsiu šį čia patekt. Va. Aš iš Rūkpenio kaimo, va. Bet va. Viskas nebegaliu, jau sproksta galva, nu kažkas dainuoja nesąmonės, kažkas skaito, kas čia per realybę šau, kalėdų seneliu, tu nori tokių padėjų Nykštukų? Padarysim reklamą. Kalėdom. Išbėgau arkliai, atvaro tanką jauti. Nu tu šiek visi laiką pavarai gerai. Oi. Labas. Labas. Kam tau ta šluota? Mes turim valytoją. Jo, sakė, Nykštukas čia magas bus. Jis ten sakė, grindis plovė, bet išmoko magijos. Nu, tai koks tavo vardas, ką tu čia darai? Aš esu kambarinė Anutė. Akimirksniu šiukšlyną galiu paversti spindinčiais apartamentais. Viskas. Nu, tai parodyk. Kaip čia jos atvarkytų mūsų šitą studiją, savo dabar būsimus namus. Ir tuos ten gėlinius nagus nusimt, man atrodo, reiktų. Nu, bet čia šaunė, žiūrėk, šlavė ir užmigo, nu. Jau geriau būtų gražius nagus turėjus. Nu, gerai, gal sekantis. Nu, gerai, sekantis. Ir žiūrėk, nieks neteina. Tai ką, nėra dalyvių daugiau?
Nu, klausyk, tu jau visus suleidai dalyvius? Visi? Tai ką darom? Kad čia nėra nieko. Tai imam gal tuos, kas čia atėjo. Man tai iš tikro gaila pinigus ten į balą mesti dėl jų. Bet tai jų. Reitingai dėl tokių pakil, žinai, žmonės nori pasijuokti irgi. Tai gal minedą pakviečiam? Kas žiūrėjom, čia normaliai bus. Nu, kaip minedui, tai per prastai čia. Žemas lygis. Jo. Nu, gerai, tai imam tada juos visus. Ką tada aš skambinu, kad visus kviesto, ne? Jo, čia pasakysim, ką sumastymės. Nu, labas dar kartą, jau čia nežinau kokį kartą. Mes tai pagalvojom ir nusprendėm, kad imsim visus, kviešė juos visus. Gerai. Tik nesako tagu. Oi, nespėjai. Nu, nespėjau nieko tokio. O kas čia per vienas? Dabar. Pala. Kaip čia atsiradai? Atleiskim. Pamėgavom. Nespėjau atmanką. Nu tai ką tu čia dabar galvoji, kad atėjai ir parodysi, ką moki? Iš tikro nesvarbu, ką jisai moka, nes mums trūksta žmonių. Mes jį priimam ir taip. Jo, priimam jūs visus. Mes priimam jūs visus, taip. Na tai ką, mes iš tikrųjų labai jūs sveikiname, džiaugiamės už jūs ir rytoj kviečiame atvažiuoti jūs į naujas patalpas ir atsiveškite savo visus daiktus. Na aišku, taip maždaug iki 8 kilų kažkur. Gyvensite 3 mėnesius mūsų namuose jums paruoštose. Dirbsit, taip, artėja kalėdos, ir, ir mes išrinksim tik vieną geriausią. Mokysitės. Aš jūs mokysiu, iš tikrųjų aš būsiu viena iš dėstytojų jums. O aš jūs vertinsiu. Taip. Tai viskas iki rytojaus, sėkmės. Kambario, nes tvarkyto padaryti apartamentus, tai mes turime tokią patalpą. Einam su manim. Nu gerai, tu užlok.
vykdyk savo darbą, aš einu pabendrausiu su likusiais dalyviais, gerai? Gerai. Tik žiūrėk, neužmig, gerai? Stengsiuos. Vienas dalyvis man buvo pasigyręs, kad moka iš kempinės padaryti žaisliuką. Jūs galite to patikėti? Aš tai žinokit, ne, aš labai noriu, kad jis man tai įrodytų. Labas. Labas. Tai sakai, moki padaryti iš kempinės žaisliuką. Taip, va, to atnešiau kempinę, meniu, turi plaktuką, įrodyk man. Na štai. Nu va, ir žaisliuką turiu. Aš negaliu patikėti. Aš galiu pasimti? Gali. Ačiū. Nu, tai sveika, Uršulė, pradėsim tavo dainavimo pamoką. Nuo pačių paprasčiausių supratimų balso lavinimo. Moki R raidę. L. Matau logopedą, pas logopedą neįeikimai mažytę. Na, nesvarbu, tada dainuok su L raidę. Visą gamą man išdainuok. La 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 la. La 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 la. Aišku, nu gal bus paprasčiau iš tikrųjų, jeigu aš tau pagrosiu, kaip čia reikia. Gerai. Nu kas per pianinas? Nežinau, gerai, nuo kitur pradėsiu. Girdėjai kaip? Mm-hmm. Nu dabar pabandyk. La la la. Remia firminių drabužių parduotuvę Krėvės prospekte buvusiame pasimatymo prekybos centre. Prašome atiduoti kepurės, jos brangiai kinoja, pasidžiaugiat, užteks sudėkite į maišelį. Nu tai kaip tau šitam realybė šauta? Patinka? Tai ne.
tai ne ar taip? Tai taip. Tai taip ar ne? Tai taip ne. Draugai, tyliau jūs. Prašom nevaišyti, dabar vyksta apklausa. Taip. Nu tai tu tipo magas, ane? Kodėl tipo, jo? Tai gal gali kokį parodyti paprastą triuką. Jo, ne, aš vėsmiu. Ko jūs tokie apspangę čia sėdėt? Miego noriu. Kodėl? Kodėl aš miego noriu? Mums reikia eiti, einu. Kur jūs eisit? Palaukit, tav klausa vyksta. Jis ten kažko bijo, ten stovinčio, ten kažko. Jūs ką nors vartojate? Tik miega ir pagalbės. Bet mes tikrinom visus daiktus, lyg tai nieko neįsivežėt. Nu ką, žinau, iš kur jūs čia gavot kažko, tai jūs kažkokie keisti labai. Jis nesupranta, kas čia vyksta. Gal tik to, čia per televizorių pamatys per daug, ne gerai. Gal eikit. Vienas daug kalbo, kitas tyli. Tai tas, kuris daug kalba? Ai, gal eikit pamiegoti. Ir kaip tau pirmos dienos šitame šou? Alio. Kalbėsi? Sprašau, galima kitą klausimą? Ne, negalima. O galit pakartoti pirmąjį? Aš klausiu, kaip tau pirmos dienos šitame šou? Man nepatinka šitas klausimas. O kodėl jis tau nepatinka? Nepatinka, aš nemėgstu tokių klausimų. Tai aš nežinau, nieko čia sutartį pasirašiai, tai turi kalbėti. Nu. Sakykite, kodėl jūs susirikiau ruoštis bėgti šio puikaus realybės šau? Galėčiau, kaip aš, ne visai nesinoriu bėgti, bet labai šalta. Šalta? O tai šildymo nėra ar vaikinų mažai, anikštuk, atsiprašau. Ačiū, tie vaikinai, tai žinai. Vienas geras, kitas tau, jo? Ne. Tai kaip nors dėl to šildymo, tai radiatorius taisykit? Ar mum reikia radiatorius taisyti, ar jum reikia radiatorius taisyti? Labas, patiriukai. Labas, jai. Šiandien aš tave noriu išmokinti, kaip reikia išnykti. Noriu išmokti? Aha. Dabar užsimerk, nusiramink, galvok apie tik labai malonius dalykus. Dabar įsivaizduok, kad atsijungi nuo viso pasaulio. Matai erdvę plačią. Ir taip dabar galvok, kaip tu išnyksi. Ei, kur aš dingau, apie ką tu galvojai? Ei, ką tu padarėjai, patiriukai, kur aš dingau, ar tu visai kvailas, tu už tai tikrai atsirsi? Nežinau. Au, už ką tu mani važiūrė? Baig. Skauda. Nereikia visko. Tai ką tu darai, aš dingau? Nežinau, tu mane taip mokinai. Aš mokinau, kad tu pradingtų mane, aš taigi mane gražinė. Kur tu sėja, ai, aš kažkus linda. Au, nebamur. Už tai ir gausi, per daug kartų, kodėl mane pradanginai gražin? Aš nekaltas. Nu, labas, Šarukai. Ne. Šiandien tau vėl dėsiu su pamoka, aš labai tikiuosi, kad tu nebūsi toks išdykęs nykštukas kaip Poteriukas ir nepradanginsi manęs. Taigi, kadangi tu esi nykštukas, jog darys, tu turi mokėti daug mimikų. Tai dabar pažaisim tokį žaidimą, aš tau pasakysiu kažkokį veiksmą, tu turėsi padaryti tokią mimiką, gerai? Nu, tai parodyk man mimiką, kaip tu esi supykęs. Kai nemiegojas visą naktį, įsivaizduok, kad tavo alga vėluoja pusę metų. Netikėtai laimėjai 1 milijoną. Netikėtai laimėjai 2 milijonus. Netikėtai laimėjai Bilo Geitso palikimą. Kas yra Bilas Geitsas? Nu įsivaizduok, labai didelį palikimą laimėjai. Pavogė visus tavo milijonus ir tuos, kurių tu net nelaimėjai. Esi išmestas į gatvę už skolas. Ir dabar tu jau esi labai pavargęs ir nori miego. Gerai. 10 prašau tikrai. Sveiki, mėlyjei, nykštukų televizijos žiūrovai, kaip matote, šiandien vienas.
nes mano pagalbininkė Snieguolė susirgo sunkia labai liga. Tai kągi va, praėjo 3 mėnesiai ir išsiaiškinsim, kuris nykštukas bus mano pagalbininkas. Tai šiandien bus finalas ir dabar pasirodys dalytė. Christmas is all around me, and so the feeling grows. It's written in the wind, it's everywhere I go. So if you really love Christmas, come on and let it snow. Okay, Mūkė nutapė šį paveikslą. Kur plojimai, kokia pažanga. Dabar pasirodys Petriukas. Pažiūrėsim, ką jis parodys. Šaunų automobilį mums atvėrė Petriukas. Aplodismentai. Kitas mūsų nykštukas Šarukas. Pažiūrėsim, ką jis mums parodys. Sutinkam Šaruką. Nu, kadangi dabar finalas, tai aš pasistengsiu pasirodyti geriau negu per atranką. Kalėdų senelė, ar jūsų visi dantys vietoj? Visi. Tai gerai, imk palaikyk mano sumuštinį, aš bėgu trumpam į lauką. Koks šmaikštus tavo anekdotas, gal nori mano dantis dabar suskaičiuot? Aš paragavau to sumuštiniu. Gerai. Kur aplodismentai šaratukai už tokį anekdotą šmaikštį? Dabar pasirodo mūsų paslaptingasis magas Poteriukas. Sutikit visi aplodismentais. Garsiau. Štai mūsų magas Poteriukas pavirto į tikrą magą, kurio mums reikės kitam numeriui. Uršulį, hologramą į studiją. Every Christmas, without you, oh, it feels so every blue. It just thinking about you. It decorations of red on a green Christmas tree. It won't be the same, dear, if you're not here with me. And when those blue snowflakes start falling, that's when those blue memories start calling. You'll be doing all right with your Christmas right. But I'll have a blue, blue Christmas. Kaip puikiai pasirodė Uršulį, o dabar mūsų paskutinis dalyvis, Onutė, kambarinė Onutė ir skudurinė Onutė. Sutinkam ją plojimais.
Nu kągi, ji kaip eilinį kartą užmigo. Nu tai ką dabar, kviečiu visus dalyvius sužinoti, kas laimėjo. Aplodismentai dideli. Ir laimėjo Onutė, nes jie užmigo. Kodėl? O todėl, kad jinai miegos ir netrukdys man su snieguolėm. Bet aš gražiai bešiu, galiu tau padėti. O jinai gražiai miega ir niekam netrukdo. Nėra už ką. Iki kitų metų susitiksim, gal bus daugiau dalyvių, norinčių dalyvauti. Rinksim naują padėjėją.